Labadiena, taip, turime pirmąjį koronaviruso atvejį ir Klaipėdoje. Vincas Janušonis, Klaipėdos universitetinės ligoninės vyriausiasis gydytojas, turbūt netrukus pateiks daugiau duomenų. Tad gydytojų, kada moteris atvežta ir kokios būklės? Atvežta vakarą, greitosios pagalbos, atvežta patenkinamos būklės, sloguojanti, truputį pakarščiuojanti ir buvo paimti tyrimai. Ir neseniai gautas atsakymas, kad yra, moteris yra serganti. Iš kur jį grįžo? Jis grįžo iš Tenerifės, tačiau grįžo per Barceloną į Palangą ir kaip jinai pati teigia, kad jin su vyru grįžo, vyras namuose izoliavosi, o jinai pati kaip teigia, kad kažkokiu tai kontaktu neturėjo. Tai tikimės, kad daug kontaktų turbūt nebus ir galbūt daugiau ypatingai nebus žmonių sergančių. Bet jis grįžo į Palangą, parskrido? Jis grįžo į Palangą ir iš Palangos lyg tai savo mašiną grįžo iki namų. Ar vyras patikrintas? Vyras šiuo metu namuose, kadangi mes atsakom tik už ligoninę, tai čia visuomenės sveikatos centras matyt, kad tos kontaktus žiūrės ir bus patikrintas ir vyras. Kaip dabar jį jaučiasi šiandien? Jaučiasi gerai, aš buvau tik prieš 15 minučių 20, jaučiasi gerai, viskas tvarkoje. Kiek yra šiuo metu pacientų, kurie tyriami Klaipėdos universitetinėje ligoninėje dėl galimo koronaviruso? Šiaip nuo vasario 3 dienos mes jau turime 53 pacientus, šiuo metu turime 13, aiškiai, ir 13 mėginių yra išsiųsti į Vilnių tyrimams. Papildomos palatos yra ruošiamos? Taip, mes jau anksčiau paruošėme, yra mano įsakymu paruoštas planas, kuriame išlaisvinome, šiuo metu turim 30 lovų, dar turime keletą, ten apie 10 rezervinių, ruošiame, šiandien pradėjom ruošti jau anksčiau, o dabar labai operatyviai ruošiame, atlaisviname dar vieną, tai yra bus 60 lovų paruošta, o esant reikalą, esam numatę visą korpusą atlaisvinti iki 200 lovų. Klaipėdiečiai stebi pro savo langus iš tikrųjų greitasias, nes čia ir gyvenamasis kvartalas šalia. Ar yra kažko baiminti žmonėms, ar tiesiog reiktų gyventi įprastai? Baimintis tikrai nereikia, gyventi įprastai, tačiau sujudimas iš tikrųjų šiandien, matyt turint omeny visą kontekstą, visą aplinką, sujudimas labai didelis ir iš tikrųjų greitosios veža labai daug, gerai, kad gavome dabar 8 neigiamus atsakymus ir išleidom tik neseniai, atlaisvino vietas kitiems, aiškiai, kurie neserga, bet šiaip tai gana didelis. Bet mūsų personalas yra pasiruošęs, gydytojai, slaugytojai, kiti žmonės dirba ramiai, žinoma, imamės priemonių dėl apsaugos, dėl lankymo, dėl durų rakinimų ir visų kitų, kad nebūtų kontaktų papildomų, tačiau šiaip viskas vyksta. Nustatėme papildomus apmokėjimus personalui, kad būtų šiokia tokia paskata, bet šiaip kol kas viskas vyksta tvarkingai. Ar mūsų mėginiai vis dar tyriami sostinėje, ar galime patys? Tyriami sostinėje, mes esame pasiruošę, turime visą molekulinę diagnostiką mūsų ir labai aukšto lygio, mes esam pasiruošę pilnai, laukiam signalo, gavom tik prieš kelias minutės iš nacionalinės laboratorijos, kad pasimtumėme duodą mums reagentų, viską susitvarkom, bet lauksim ministro nurodymo, kada galėsime atlikti. Tikimės, kad tai bus artimiausių metų. O tų 13 asmenų, kurie yra ligoninėje šiuo metu su galimai koronavirusu, kada turėtų jų atsakymai būti? Jų atsakymai paprastai būna po 6-7 valandų nuo pakrovimo. Tai čia ir yra visa problema, dėl ko mums reikėtų patiems daryti, kad būtų viskas greičiau vykdoma. Tai šiuo metu jie išvežti, tai kol nuvežame į Vilnių dar visą kitą, tai atsakymai turbūt turėtų būti, užkrovimas bus vakare, tai atsakymai turėtų būti kažkur tai apie 12-1 valandą. Maždaug, bet ten irgi jie galbūt pagreitins dabar, kada daugiau yra. Bijau tiksliai pasakyti, bet maždaug. Iš viso regiono keliauja čia į Klaipėdos universitetinę ligoninę, ar ne pacientai? Taip, iš viso regiono ir net buvo atvežti iš Visagino kontaktiniai, taip kad šiaip iš regiono. Kada ta moteris grįžo ir kada kreipėsi, ar greitoji atvežėjo? Jis grįžo 9 dieną grįžo, pasijautė silpnai iš karto, bet galvojo, kad nu, kažkas taip savo, kažkur taip savo, bet paskui, kada pradėjo po truputį kiti reiškiniai atsirasti, tai jinai kreipėsi pas mus
11, atsiprašau, 12 dieną ir šiandien gavome. Šiandien gavome atsakymus. Bet ji pati atvyko pas jūs? Greitai atvežė, greitai medicinos pagalbą. Kokio amžiaus tai moteris? Pusamžė moteris, nežinau kaip amžių moteris, 50, apie, iki 50, netoli 50 metų. Gydytojau, jai kyla kažkoks pavojus ar ne? Šiuo metu pavojus tikrai šiuo metu nėra, bet žinote, medicinoje greitai situacija gali keistis, todėl šiuo metu tikrai pavojus nėra, jie jaučiasi pakankamai gerai. Aiškiai, gydymas, kaip žinote, specifinio gydymo nėra, yra simptominis, taip kad viskas yra. Yra buksuotoje palatoje, su viskas tvarkingai, yra palatoje telefonas, su jie bendraujama telefonu, kiek reikia, kada reikia, personalas užeina, vienu žodžiu, viskas vyksta kol kas pagal tvarką mūsų nustatytą. Tai jūsų turimais duomenėmis su kontaktiniais asmenėmis nebuvo didelio tokio, ar ne, susitikimo? Jos žodžiais remiantis, kad nebuvo didelio kontakto, jis pastovi ten buvo Tenerife ir lyg tai ten pusiau gyveno Tenerife ir grįžo dabar čia su vyru, aplankė pas savo nuo vaikus, sakė dar, tai pakeliui, tai žodžiu, toks kelias ir lyg tai jinai teigia, kad kontaktų, nu, vėlgi, be bijonės, kad lėktuvė kontaktai ir kitur, tai šiokie tokie matyti kontaktai bus, bet jau aiškinsis kitos tarnybos. Ar kontaktavo jinai čia grįžus į Lietuvą, nes kreipėsi tik po kelių dienų? Taip, jin teigia, kad nekontaktavo, kad grįžo ir nekontaktavo, kad laikėsi saugių reikalavimų, nu, tai mes linkę tikėti, kad taip ir buvo. O grįžus į Palangos oro uostą, ar bendravo jinai su visuomenės sveikatos centro specialistais, galbūt pildė tas anketas? Negaliu tiksliai atsakyti, bet ko gero, kad pildė, kadangi Palangos oro uoste mūsų duomenimis yra ten tvarkingai viskas daroma, tai turbūt kad pildė, bet tuo metu, matot, iš Tenerifės kaip ir buvo neatleidžiama ekskursuoti į Tenerifę, tai lyg tai ir buvo susitvarkę Tenerifėje, bet matyt, kad vėlgi atsiranda. Kaip prognozuotumėt savaitgalį? Turbūt neramu, nes patyliai daugiai. Savaitgalį, kaip čia sakyt, ir patys, ir gydytojai be bejonės, kad tai yra, reikia būti pasiruošusiems už tai, kad vis tik kelia nerimą tokį, kada yra tas atvejis jau netoli, tai kelia žmonėms nerimą ir jie nori pasitikrinti ir atsiranda daugiau pacientų, be bejonės ir darbo daugiau. Ir jūs sakėte, turėjote iškelti visą skyrių tam, kad įrengtumėt specialias palatas. Taip, mes buvom paruošę, yra pas mus du infekcinių lygų skyriai, tai vieną skyrių atlaisvinom, perkelėm, nu, kitomis lygomis infekcinėmis sergančiomis į kitas patalpas atlaisvinom, dabar įvedėm deguonį visur, kad būtų visa kita, ką reikia, ir dabar atlaisvinam antrą aukštą, tai yra kita infekcinių lygų skyrių, bet to atlaisvinom psichiatrijos skyrių, uždarėm, atlaisvintas yra rezervinis ir esam paruošęs, planas veikia toliau, jeigu reikės, kad sakiau, kad atlaisvinti trečią aukštą, vieną bloką, o jeigu reikės ir visą korpusą, tai yra išskleisti iki 200 lovų. Ačiū. Dėkojam.